bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jūs tai treneris sakė, dar nelabai emocijos susigulėjo, kaip pačiai. Jo, aš manau, po tų pačių varžybų irgi tos emocijos gal nebuvo tiek daug išreikštos, kiek jų buvo. Bet manau, jau po dviejų dienų vis tiek jaučiamės nerealiai, ta prasme. Ir gal ir dabar net nelabai suvokiam to jausmo, bet tikrai nėra luką padarė. Jūs taip pat buvai šios komandos vedlė, bet apskritai, kur šios komandos yra ta sėkmės formulė tavo nuomonė? Tai nežinau, jūs šiaip esam sena komanda, jau gan 4-5 metus žaidžiam kartu ir nežinau. Tiesiog tos mažos detalės taip susideda ir mes tiesiog kaip komanda tikrai žaidėm, mes gal labiau tiesiog norėjom už kitas ir gal buvom labiau nuvertintos negu tos didesnės šalys. Jautytės kažkokio tą nuvertinimą, nežinau, galbūt po to pirmo pralaimėjimo kažkaip jisai paveikė komandą? Tai komandos nepaveikė, bet jautės ir iš tos pačios Lietuvos kažkoks nuvertinimas, bet mes ramiai, ką žinau, tikėjom savim, tikėjom komandą ir po to pasimatė viskas. Tavo neįtikėtinas žaidimas ir FIBA komentatorius pavadino tave Magic Jocytė, ar tai gali tavo dabar steninį tokiu vardu ir tapti nuo šio čempionato, kaip manai? Ne, gal jūs tev paprašiau, jokio Magic ten nebuvo, tiesiog bandžiau, nežinau, padės komandai, komanda man padėjo, tai tiesiog kartu taip žaidėm, taip ir gavus. Kiek tas laisvumas komandoje tiek rungtynių metu, tiek atmosferas, kuras prisidėjo prie tų pačių pergalių? Nežinau, tas laisvumas atsiranda šiaip, kaip staffas su mumis bendrauja, tai sakau, labai faina, kaip su draugais kartais gali bendrauti kartais ir, žinai, griežčiau kažką pasakyti, tai tas laisvumas, manau, ir pasimatė reikštelį, kaip mes žaidėm. Kalbant apie tą vidinę chemiją, matėm ir jūsų tas nuotraukas, jau tapo interneto folkloru ir tas dainos, kalbant apie tą vidinę atmosferą, galbūt gali pakomentuoti, kažkur buvo tas tikėjimas nuo pat čempionato pradžios. Tai tikėjimas visą laikys buvo ir prieš 3 metus irgi buvo 16 kažkoks minimalus, bet nežinau, tikėjom kaip komanda, žinojom, kad būsim kažkiek nuvertinamos, mes tikėjom šį savyje, tai tas ir atsirado. Ir tos dainos, tie parodymai po tos nuotraukos, tai nežinau, manau, daug duoda tas toksai vidinė atmosfera mūsų. Ar galit net tokiem jauniem žmonėm paaiškinti, ką reiškia ta nuotrauka? Šiaip Steph Curry po finalų tokią padarė, tai aš kaip ir supratau, kad tai buvo laimėjai ir dabar jau savo ramus. Tai nemėgo. O neprailgo ta diena laisva po finalo? Ne, labai gerai su tėveliai, su Steph'u, su savo komanda gerai atšventėm, pačio Graikijoje geras oras, tai nerealiai. Kaip tik norėjau klausyti, kaip 18-metės čempionės švenčia? Čia jau gal tarp mūsų ir paliks. Bet nežinau, ką žinau, normaliai atšventėm. Po varžybų gal žaidėjo su žaidėjom, staffas savais reikalais, bet kitą dieną viskas normaliai, kaip visą komandą atšimtų. Kiek pati jautiesi patobulėjus nuo tų 2019 metų, nuo to praėjusio čempionato? Aišku, tas progresas turi būti akivaizdus, taip pačioje Vilerbano SVL akademijoje. Tai nežinau, jaučiu, kad judu kažkiek į priekį, tas žaidimas su moterimis tiek kažkiek to pasitikėjimo tiesiog dadeda, o po to jau žaidi savo žaidimą ir po to, nežinau, tavo komandos draugės, pats treneris tau priklauso nuo jo, ar duoda laisvės ar ne. Praėjusį sezoną jau gaudavote šiek tiek to laiko pažaisti, nors ir ribotai, ar tenkina tas vaidmuo atsvėliai? Tai nereik pamiršti, tiek esu jauna, negaliu kažko norėti, kažką didelės rolės, didelių minučių, bet nežinau, mane tenkina, kas met gaunu vis daugiau, tai čia tik man lieka įrodinėti trenerį. Kaip dabar, ar dar senoji sutartis galioja su atsvėliu, ar gal yra atnaujinimų? Ta pati sutartis, kaip ir pasirašiau prieš 3 metus, tai tokia ir išlieka. Liko pasiniai metai? Ne, 3+3 pasirašiau, tai dar 3 liko. Ai. Juste, kaip tau pačiai tas sulyginimas su Luka Dončičiumi? Ar manai jisai tinkamas jūsų atveju ir kiek tave taip pačia džiugina iš vidaus? Nežinau, gal kiek ir per daug tikrai Dončičių nesu. Gal panaši dėl to, nes jisai savo fiziškumą irgi nelabai išsiskiria, bet gal mąstymų daugiau, bet gal lyginti dar per daug anksti. Juste, ar galima tikėtis, kad su šia komanda atgims ir moterų krepšinis Lietuvoje? Kiek turėtų savyje to tikėjimą? Tai aš tikiuos, kad šitą kartą tikrai talentingos esam 4-3 metai ir manau, kad tik eitume toliau. Aš pilnai tikiu šią mergą. Jūsų buvusiams komandos draugiams 16-mečių rinktinėje Zdanevičiūtai, Urtį, Viltį, net taip šią vasarą sekėsi 20-mečių čempionate, ar pačios nebandė prikalbinti, kad padėtų dar ir ten per 2 čempionatus sužaisti? Ne, tokio nebuvo pradžioj.
tiesiog paklausė, kur norėtų žaisti, pasirinko prie 18, gal pagrindas vis tiek mūsų buvo ta pati komanda, kas prieš 3 metus žaidė, tai pasirinko, kaip sakom, prie savo schemos. Tu būtų daugok, ar ne? Tu turnyrai per vieną. Jo, ir manau daugok, ir šiaip po ilgo sezono nelabai pati nori dar sveikatos gadinti tiek. O dabar tos sveikatos pakanka, nieks nekomoja? Dabar gerai, kol kas gerai. Kiek dar galėsite būti Lietuvoje? Dar porą savaičių turiu iki išvažiavimo į Lyoną. Kaip pati akademija sulaukė sveikinimų, kaip reagavo? Žinokit, kažkaip labai daug susilaukė, labai malonu iš jūsų, tai nespėjo atrašyti, reiks prisės normaliai. O pati organizacijos galvoje pasveikino? Visi pasveikino, tikrai sakau, tik reiks spėti atrašyti, bet mačiau visą žinutės tikrai. Bet lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.